Man jūsų veidai jau sapnuose vaidenasi. Taigi ir mes prie jūsų veido apsipratome, direktoriau. Jaučiamės kaip viena šeima. Taigi. Pamilome jūsų. Jūs pamilote? Pradėjo, jūs pamilote mane. Taip. To dar betrūko. Jūs pamilote. Jo. Tikrai pamilote? Taip. Ar pamilote? Pamilote, ne? Kai aš tuos tversus jūsų, kai aš tave pakratysiu! Mūšate, reiškia, mylite. Aš labai atsiprašau, aišku, labai sorry, persiprašau nuolankiausiai, jeigu žengamingasis ponė. Gal, sakau, pradėsime dirbti vieną kartą, a? Nes nuo jūsų to meilės serialo mums koktu darosi. Man jau pačiam kito darbo norisi. Teisingai. Teisėskitės čia prie mumis. O direktoriaus vieta tegu būna vakuojanti. Aš mielai atsisėsčiau, bet kad iš jūsų niekas kompiuteriu nemoka dirbti. O tai būtų ten ką mokėti su to jūsų kompiuteriu? Spaudi knopką, skaitai, kas parašyta. Nogus mergas lenda su analiniais. Tai gal nori pabandyti? Aš? Taip. Gimtai galėčiau? Taip, prašau. Jis labai malonus. Irgi. Mano nikneimas, žinot, koks yra? Nieko nepasakokit, dirbkit. Liepsna. Geras. Bet pasvardą nežiūrėkit, XXX. Nematėt. Deep Anal Penetration. Old Men Doing This. Norėtumėt gal kur damas išsioja? Water Sports. Water Sports. O, tai pas jūsgi jisai neveikia monitoras jūsų. Juodas, tai jis nepajungtas, o kaip? Gaudyk, gaudyk! Nu, tai ką jūs čia padarėt? Jisai parpuolė. Jūsgi viską ištrynėt. Jisai neišsitrynė. Nu, kągi. Kągi. Šiandien viskas. Jei kas norės valgyti, padėkokit va savo kolegai. Jis ištrynė visus darbo pasiūlymus. Visus? Visus. Nors ne, vienas yra. Gautas registruotų paštų iki pareikalavimo. Reikalingi skalbėjai. Tai gerai, tai mes jamam šitą darbą. Yes! Šitas darbas kaip tik tais mums. Na, mergaitės nešvarios. Visos suknės išbėgios. Surinksim po to. Nu, tai ką, gerbiami senjorai, nusimaukite savo drapanėlės, nes vieną kartą jas reikia išplauti. Žadno ir jas išskalbsiu. Nu. Ir dabar marš, kol suskaičiuosi iki trijų, kad po triusikai stovėtumėt visi. 1, 2, 3. Ai, nu, kurnelė. Oi, gal nereikia, žinokit, gal nereikia. Bet marš į dujų kamerą dabar. Pajokavom. Žinai, kad už tokius bairius tave Izraelį pakartų. Apsirenkit, dar ateis kas nors.